Sveiki, tai šiandieną esame Šiluvoje, kurioje gyvenimas verda iš visų pusių aplinkui, tai nesistebėkite girdėdami foninius garsus. Ir susitinkame prieš visiškai po keletą dienų prieš didžiuosius atlaidus su, galima sakyti, atlaidų veidu, kur šviesios garbūnas nalatos matome fone, Vaida Spangelevičiūtė Kneižienė. Ir šiandien tiesiog pasikalbėsime apie tai, kokį galime laukti tas rugsėjo 7-15 dienas Šiluvoje. Tai gal pradėkime nuo to, Vaida, apskritai, kas tau yra didieji Šiluvos atlaidai? Didieji atlaidai tikriausiai yra didžiausias metų įvykis. Tiek mano darbe, kadangi pati dirbu Kaune, ne visą laiką būnu čia Šiluvoje, bet tai yra tas įvykis, kuriam mes ruošiamės jau. Vieni atlaidai pasibaigė, pradedam ruošis jau kitiem, galvodami, kas pasiteisino, ką reikėtų keisti. Kiekvieną kartą baigiantis atlaidą mes einam su ganytojais ir sakom, o čia dar reikėtų padaryti taip, čia dar reikėtų pakeisti. Kitais metais jau čia turėtų būti kitaip. Ir tai yra tikrai mūsų vyskupijai, tai yra vienas iš didžiausių įvykių, bet taip pat tai yra tokia bažnyčio šventė. Man asmeniškai tai yra ta vieta, kur aš pilnai išgyvenu, ką reiškia bažnyčioje būti, dirbti, joje gyventi, kartu melsis, kartu tarnauti, nebijau pasakyti ir kartu švęsti, patirti Dievo malonės ir išgyventi tą vienybę, kad visi esame dėl to vieno tikslo. Esame dėl to, kad švenčiame Dievo motinos gimtadienį čia, bet tuo pačiu ir išgyvenam tą bendrystę ir laukiam Dievo malonių šiandien, čia, kur atvykstam kiekvienas. Tai iš tikrųjų turbūt labai svarbu ir tai, kad tu pamini, tai yra tas buvimas kartu, kuris kiekvienais metais sujungia savies tarsi savotišką tradiciją, bet tuo pačiu vis kiti žmonės, vis kitas gyvenimo tempas, besikeičiantis pasaulis. Tai va tas ir šilinė savyje jungia tokią tradiciją ir naują žvilgsnį, atliepia tą tokį šiandienos gyvenimą. Ir šiais metais mes matome pokytį pačių dienų pavadinimuose, tarsi pačios dienos, ar jos pakito, ar išlaikė tą, nežinau, galbūt tik tai patys pavadinimai kito, bet ne pati esmė, kur ta riba tokia. Dažnai būdavo pavadinama labai taip konkrečiai, jau eilę metų, iš tikrųjų vadinosi katalikiškų mokyklų, kunigų diena, vienuolių, kariuomenės, policijos, ligonių, bet tikrai yra žmonių, kurie savęs neidentifikuodavo su ta grupė žmonių ir tada klausdavo, kur yra ta mano vieta. Ir šiais metais mes iš tikrųjų išplėtėm šiek tiek plačiau tuos žmonės, kad jie kiekvienas dar labiau galėtų atpažinti savo vietą toje dienoje. Ir tos dienos vadinasi tokia taikos siekio diena, bendruomenės diena, artimo meilės diena. Tokio atrodo, kur tikrai kiekvienas atvykęs kiekvieną dieną galėtų atpažinti savo tą buvimo čia, to priklausomybės ir bažnyčiai, bet ir tų intencijų, kurios yra šiais metais, beje, galim paminėti, paruoštos pagal Amoris Leticija, šeimos metams skirtas temas ir popiežiaus apaštališkąjį paraginimą, tai yra tos intencijos nėra tik tai čia atsisėdom ir sugalvojom, bet popiežius mus kviečia vėl prisiminti, kokia vertybė yra šeima. Ir kiekvienose mišiose, kiekvienose intencijose yra truputėlį įdėta iš to apaštališkojo paraginimo. Tam tikra mintis, ko mes meldžiamės, tai irgi išplečia ir tų dienų pavadinimus, bet yra tokios likę truputėlį ir tradicinė šeimos diena, kur atrodo vėl mes visi galime atrasti save, tai sekmadienį pagrindinė atlaidų diena, arba šeštadienis yra bendruomenės diena, kur norim, nenorim, mes visi priklausom parapijai, arba esam kažkokioj bendruomenėje, įsipareigoję, įsijungę, tai gal tas dienų pavadinimas truputį kito su tuo, kad vienas tai sulaukdavom tikrai skambučių ir mums reikia dienos, mūsų pavadinimas turėtų būti dienoje. Bet iš tikrųjų tai Šiluva yra ta vieta, kur talpina visus ir dėl to norėjosi šiek tiek išplėsti. Taip, tai toks dialogas, ne, tu pačiu dialogas su pasauliu, dialogas su vieta ir dialogas vienas su kitu, tas labai svarbus, žinai, vienas kito atradimas ir vieto Šiluvoje atradimas. Ir gal netgi to, aš galvoju, tam tikra prasme, kiekvienais metais vis siekiam šiek tiek atsiliepti ir į popiežiaus paraginimą. Kokius metus jis paskelbė. Mes matome, ne, ir tada tas atlaiduose papuoštus altorius užrašyta tų metų tema. Tokia atrodo truputėlį tas bažnyčios vienybės toksai ženklas, bet tuo pačiu ir mūsų, kaip ir paminėjai, kad tiesiog yra ir mūsų kaip asmenų ta susitikimo vieta. Mano su kitu žmogumi tikrai yra eilė žmonių, kurių aš niekur kitur nesusitinku, tik tai Šiluvoje atvykus per atlaidus ir tas yra smagu. Tai yra ta vieta, kur mes galime sutikti kitus ir atvyksta žmonės, kurie tarnavo kaip savanoriai čia ilgą laiką, atvyksta su savo šeimomis arba seminaristai, kurie tarnavo čia kaip seminaristai, dabar jau yra kunigai, atvažiuoja atsiveždami savo parapijiečius. Tai toks atrodo tas vientisumas, kuris vyksta netgi metai iš metų, tas testinumas ir ta galimybė, kaip aš paminėjau, irgi sutikti kitą žmogų. Bet tuo pačiu mes visi tas mūsų susitikimas kviečia susitikti ir Kristų. Tai atlaidai ir yra ta malonė, kur mes išgyvename ir tą bendrystę, bet taip pat esam atveri tai Dievo malonė, kuri yra paruošta mums kiekvienam. Tikiu čia.
Atvirumą turbūt rodo dar ir renginių gausa, be nuolat vykstančių pamaldų, valandos liturgijų, katechezių. Yra daugybė renginių, kurie tarsi irgi kviečia kiekvieną, galbūt dar nebūtinai esantį bažnyčios bendruomenės narių, bet galinti tapti. Na, Šiluva tokia yra atvira, tai gal truputėlį galėtum pasidalinti, kokie renginiai, kokie įvykiai lauks būtent tuo atlaidų metu. Jau kaip ir paminėjai, tai yra tie tradiciniai šventos mišios, kryžiaus kelias per Šilą, kur irgi nuostabi vieta pasivaikščiojimui yra ir asmeniniam arba bendruomeniniam tokiam apmąstymui kartu kryžiaus kančios. Tada yra valandų liturgija, Marijos valandos giedamas akatistas, rožinio malda, švenčiausio sakramento adoracija. Tai atrodo tai, kas labai jau tradiciška bažnyčioje, bet keletą tokių momentų, kur mes matom, kas pasiteisino, tai yra tas žmogaus laukimas. Viena iš tų vietų, tai yra turiu tau laiko palapinę, kurią prieš keletą metų pabandėm kaip tokią vietą, kur galėtų žmogus savo rūpimais tikėjimo klausimais ateiti ir pasikalbėti su ryte su seminaristu, nuo pietų su kunigu. Ir tai irgi yra vieta, kur ne tik tai atlikti išpažinti, kas taip pat yra galima ir kviečiama atlaiduose, bet taip pat yra ta galimybė net ir žmogui, kuris turi tikėjimo klausimą ir yra nutolęs nuo bažnyčios, o gal niekada nepažino Kristaus. Tai yra ta vieta, kur drąsiai ateiti užduoti savo klausimus, va taip, kaip mes čia sėdim, pasikalbėti su kunigu, turėti laiko vienas kitam ir tau ir sau, tai yra tokia vieta. Tada visai netoli, kur prekiaujama įvairiomis knygomis, įsikūrus bus Laudatos į palapinę, antri metai, matom, kad žmonės turi tokių religinių reikmenų namuose, kurių nenaudoja. Ir tai irgi yra ta galimybė dalintis. Popiežius mus kviečia į tokį ekologiškesnį žvilgsnį, kad ne krauti savo palėpėse ir labai gražu vienas vienuolynas visai prieš keletą dienų jau mums vykstant iš Kauno čia į Šiluvą atvežė net kelias mašinas ir didelių senovinių paveikslų knygų. Tai irgi yra ta vieta, kur nemokamai, mes kviečiam, kas nori, gali paaukoti, tiesiog pasiimti kažkokį tai religinio turinio ar paveikslą ar knygą ir taip pat galima atvežti. Jeigu namuose turit nereikalingų rožinių ar maldaknygį ar paveikslą, taip pat tai galima atvežti čia. Ir aišku, kas mūsų laukia, tai šioje aikštėje švenčiant Marijos gimtadienį mūsų lauks kunigo Vincento koncertas, kunigo Vincento Lizdenio akustinis koncertas šią aikštėje iš karto po vakarinių šventų mišių rugsėjo 8 dieną. Ir rugsėjo 11 dieną bazilikoje po vakarinių šventų mišių iki žiburių procesijos, kur 21 valandą einame kartu su žiburiais, paskui švenčiausią sakramentą, apsupame maldą ir apmastydami šiais metais meilės gimno temą, apglėpsime Šiluvą kartu. Tame tarpe bus maldos ir muzikos vakaras, kuriame giedos Živilė ir Jonas Lamiauskai ir vargonuos Renata Marcinkutė Leižer. Tai yra toks susikaupimo, staptelėjimo laikas, kur irgi yra kviečiamas kiekvienas. Nebūtina atvažiavus, žinot, dalyvauti visai visur, bet pasirinkti ten, kur mes esam kviečiami, kur mūsų širdis gali atsigauti, gali galbūt nurimti, surasti ramybę. Tai taip pat visiškai neseniai buvo didieji žemaičių kalvarijos atlaidai, šie metai yra žemaičių priėmimo į popiežiaus globą, taigi Šiluvoje taip pat tai neliks nepastebėta. Nu, žemaičiai Šiluvą dažnai laiko labai sava vieta ir jie sako, Šiluva yra mūsų. Tai mes to džiaugiamės ir tikrai šeštadienį laukiame išskirtinai žemaičių atvykstant, kada minėsime bendruomenių dieną. Rugsėjo 11 dieną šeštadienį žemaičiai čia melsis kartu, bet taip pat galėsim išgirsti ir tai, kas gal net nebuvo žemaičių kalvarijoje ir negirdėjo žemaičių kalvarijos kalnus giedant, tai 15 valandai bus giedami bazilikoje. Tai tokia irgi gal ne kiek įprasta Šiluvoje tai girdėti, tai yra beveik 3 valandų maldos su dūdomis, su tam tikrų, galima sakyti, net ir mąstymų laikas. O tai irgi tokios autentikos ir kultūros, turbūt ir visokie paveldo specialistai ir tyrinėtojai turės irgi ką veikti Šiluvoje, nes taip pat Šiluvoje šiais metais atsidarė ir jau veikia pirmi metai, ne, Šiluvos piligrimų centras, kuriame irgi čia truputėlį galbūt galime paminėti, kad lauks parodos, tiek Adelės Dirsytės paroda, tiek naujasis 15 Romos mišiolų lietuvių kalba paroda, taigi žmonės ras labai skirtingo prieimo prie Šiluvos, prie atlaidų, tai reiškia, kad žmonių lauksime daug. Visą laiką didžio atlaidų metu žmonių būna daug, o visgi pandemija dar nėra toksai pamiršta šešėlis. Tai galbūt trumpai, kokiu atsargumo priemonių bus imtas arba kokių rekomendacijų galėtume pasakyti žmogui atvykstančiam į atlaidas? Iš tikrųjų, tai
turime nuostabią aikštę. Va, mes joje ir sėdime, čia savanoriai mūsų užnugaryje darbuojasi. Ir tai yra vieta, kur galima išlaikyti tuos tarpus, kur tikrai galime saugoti save ir kitus. Ir savanoriai, kur sustato beveik 2000 kėdžių, taip labai gražiai įstato dviem, vienam, trim, kad tikrai kiekvienas atvykęs jisai jaustųsi saugus. Tai yra tas aikštė, laukas, kur kviečiame laikytis atstumų, kviečiame dezinfekuoti rankas, kur bus pastatyti ir stovai kiekvienoje vietoje, tiek prie įėjimo į baziliką, į koplyčią, aikštėje. Taip pat tai yra ta galimybė truputį pasaugoti ir pagalvoti apie save. Mes savo savanorius prašome, kad jie turėtų ir galimybių pasą, kad savanoriai nešiotų kaukės netgi atlaidų metu, jeigu vyksta ar mišės, ar kiti renginiai, tiesiog tam, kad tai vis tiek tai yra vieta, kur susirenka nemažai žmonių. Tai mes esame nusiteikę laikytis visų, kurie galioja šiam laikui vyriausybės reikalavimų, nurodymų tiek renginiams. Tai irgi kviečiame ir visus tikinčiuosius, kurie atvyks, irgi gerbti ir mūsų savanorius, bet taip pat ir saugoti save ir kitus. Mūsų pokalbis toks yra nuotaikingas ir vis atsiranda intarpų, tai pravažiuoja traktorius, tai dar kas nors nutinka, tai to pačiu Vaida būtų smagu pakalbėti šiek tiek apie kulisinę. Vat pradėjome kalbėti apie savanorius, tai apie tą kulisinę tokią atlaidų vietą. Tai yra, kiek žmonių savanoriauja, galbūt gali pakomentuoti, kiek žmonių prisijungia. Tai susikūrė tarsi toks gretimas dar miestelis, ne? Šiluvos atlaidų miestelis. Gal gali šiek tiek papasakoti? Tai pirmiausia, aišku, Šiluvoje yra tai ir vietiniai žmonės, be kurių pagalbos tai būtų neįmanoma atlaidų jokių suorganizuoti. Tai ir klebonas, ir zakristijonai, vargonininkas, valytojos, šeimininkės, seserys. Tai paminėtas Šiluvos piligrimų informacinis centras, kur tikrai visos galimybės yra ir gauti informaciją, bet taip pat ir visi sanitariniai mazgai, taškai. Bet jeigu pradėtume kalbėti dar plačiau, tai yra ir policija, ir greitoji, ir Raseinių savivaldybė, kuri įsijungia į tą pagalbą tokią, kad nebūtų šiukšlių, kad kiekvienas galėtų jaustis irgi čia patogiai atvykęs, tiek saugiai, policijos tas pats aptarnavimas arba kelių kažkokie tai uždarimai. Bet atvyksta apie 100 žmonių dar šalia tų išvardytų, kurie yra seminaristai, kurie 7 kunigai, pavyzdžiui, kurie klausys nuolat iš pažinčių ir čia gyvens, 3 arkivyskupai, tiesiog 2 arkivyskupai ir 1 kardinolas, kuris nuolat čia gyvens, tada visas būrys savanorių. Nuo skirtingomis dienomis dalis apsigyvena čia, tai bus nuo 25 iki beveik 50 savanorių ir taip pat tokia organizacinė komanda, kaip žmogus, kuris atsakingas už chorus, kurių beje atvyksta apie 50 vėl į skirtingų Lietuvos vietų, žmogus, kuris atsakingas už liturgiją, tai yra seminaristas, kuris padės liturgijoje tiek Vilniaus kunigų seminarijos, tiek Kauno kunigų seminarijos studentam atvykusiems, tada ceremonmeisteris, kunigas, kuris sako informaciją ir aišku, dar kiekvieną dieną šalia to, dar atvyksta kunigų, kurie yra iš dekanatų. Tai reiškia skirtingi dekanatai, Jurbarkas, Jonava, Raseiniai, Kėdainiai, Ukmergė. Tai yra tie kunigai, kurie dirba savo parapijose, tai vienai dienai atvažiuoja talkinti čia. Sakyti homilijas, klausyti iš pažinčių, tai vėl yra toksai įsijungimas. Tai iš tikrųjų neįmanoma juos suskaičiuoti visus. Ir dar šiais metais vėl labai yra gražu, kad šalia katalikų kunigų mes turėsime sekmadienį ir gražią šventę, minėdami tą šeimos dieną, susirinksim dar didesnė tokia krikščionių šeima ir 16 valandą, kur visi gali atvykti, turėsime ir ekumeninės pamaldas. Tai tas ratas, kurį priima Šiluva, yra tikrai didelis būrys, ne tik tai tų tarnaujančių, lakstančių čia, kurie vaikšto su kortelėmis, tai jų galima klausti visko atvykus, pradedant, jeigu nežinau, pasiklydot, pametėt, iki tų, kurie atvažiuoja pasitarnauti vienai dienai, ar tų pačių vyskupų, kurie susirenka čia kiekvieną dieną, bus po keletą vyskupų iš skirtingų vyskupijų. Tai tikrai, tie atlaidai yra ta vieta, kur mes patiriame ir to darbo kartu, bet tuo pačiu net ir tos žinios, nes kiekvienas vyskupas, kiekvienas kunigas atvykęs, kuris sakys homiliją, ar kuris sakys katechezę, jis vis tiek įneša tą savitą žinią, savo būdu pateikiamą evangelijos naujieną. Tai tikrai yra ta vieta, kur, man atrodo, kiekvienas pasiskaitęs ir beje naujai išleistoje Magnifica knygelėje Šiluvos, kur yra visi skaitiniai, visa informacija, įvairios maldos, gali pasiskaitęs atvykti ir surasti tai, ko jam labiausiai reikia šiame laike. Tai turbūt mes jūsų lauksime, tai rugsėjo 7-15 dienomis tiek mane Silvija, tiek Vaida galėsite sutikti Šiluvoje. O norintiems smulkiai išnagrinėti programą, susirasti kur ir kada tiksliai būti bei atvykti, kviečiame tai padaryti www.siluva.lt, tai Šiluvos šventovės puslapyje, arba www.kaunoarkiviskupija.lt. Tai iki pasimatymų atlaidose.
Iki pasimatymo ir tikrai raginam išdrįsti kilti nuo sofų, atvykti į Šiluvą, švęsti Dievo motinos gimtadienį ir bendrystę vienas su kitu ir su Dievu. Sudie. Sudie.